Balsavimas savivaldybių tarybų ir merų rinkimuose iš anksto baigėsi. Sulaukta daugiau kaip 137 tūkstančių rinkėjų. Iš ankstinis balsavimas savivaldybėse nepriklausomos rinkimų stebėjimo organizacijos baltųjų pirštinių vertinimu praėjo gan ramiai. Fiksuota vos keletas atvejų, kai ne viskas vyko sklandžiai. Per iš ankstinio balsavimo dienas organizacija Baltosios pirštinės gavo daugiau nei 50 pranešimų apie galimus rinkimų pažeidimus. Maždaug pusė jų yra susiję su rinkiminė agitacija ir politinė reklama. Pranešimą, žinoma, apie galimus rinkimų pažeidimus gauname. Tikrai piliečiai yra ganėtinai aktyvus ir siunčia pranešimus iš tikrai labai įvairių regionų. Kol kas sunku pasakyti, kiek pranešimų pasitvirtina, kiek ne, nes mūsų gaunami pranešimai tai nebūtinai yra pažeidimas. Kartais tiesiog žmonės paklausia, ar taip įmanoma, ar tai galima. Daugiausia tokių pranešimų gauname apie politinę reklamą. Bet čia irgi kol kas labai natūralu, nes politinės agitacijos laikotarpis jau vyksta pusę metų. Ir netgi paskutiniam dienom irgi gauname daug pranešimų apie politinės agitacijos galimus pažeidimus, kadangi atsirado naujas apribojimas dėl apylinkių, kadangi dabar yra jau apylinkės, kuriuose balsuojama. Ir 50 metrų nuo to apylinkių draudžiama bet kokia politinė agitacija. Ir gavome pranešimus būtent apie galimus šitų draudimų pažeidimus. Esame gavome pranešimų ir apie galimus rinkėjų papirkimus. Tai tokius pranešimus iškart perduodame policijai ir policija jau tyria tokius pranešimus. Taip pat esam kiekvienos pranešimus perdavę ir vyriausią rinkimų komisiją, su kuria glaudžiai bendradarbiaujame. O jeigu dėl tokių smulkesnių, tai būna netgi rinkimų komisijos kažkokie techniniai pažeidimai, kurie dažniausiai būna ištaisomi mūsų stebėtojams, jiems apie tai pranešus. Ir iškart vietoje būna ištaisomi ir nekartojami. Kovo 5-ąją pagrindinę rinkimų dieną rinkėjai turės atvykti į tos savivaldybės, kurioje yra deklaravę gyvenamąją vietą iki šių metų sausio 4 dienos rinkimų apylinkės. Baltosios pirštinės kviečia piliečius išlikti budriais ir atsakingais, o pastebėtus galimus rinkimų pažeidimus fiksuoti ir pranešti. Kiekvienam piliečiui tiesiog raginame irgi stebėti ir pamačius kažkokį potencialų pažeidimą jį fiksuoti ir būtinai mums pranešti mūsų puslapyje baltosiospirštinės.lt. Kiekvienas atėjęs balsuoti irgi gali būti tam tikrų stebėtojų ir pamatyti, ar nėra, pavyzdžiui, blogai išplombuota balsadėžė rinkimų dieną, ar tvarkingai klijuojami lipdukai, ar tikrinami dokumentai. Pavyzdžiui, netgi esame bendravę su vyriausios rinkimų komisijos pirmininke, kuri netgi pasibandė pati patikrinti tai vieną komisiją, kai balsavo, ir davė dokumentą be nuotraukos ir pažiūrėjo, ar tikrai prins. Kadangi dokumentas turi būti su nuotrauka ir asmens kodu. Alytaus regiono stebėtojai vis dar gali registruotis į antrąjį rinkimų turą ir tą paragintume daryti. Pirmąjį turą registracija uždaryta ir galės gauti pažymėjimus ir stebėti rinkimus. Ne tik, pavyzdžiui, rinkimų dieną, nes mes stebim ne tik rinkimų dieną, bet ir iš ankstiniuose balsavimuose namuose. Ir turbūt įdomiausia mūsų stebėtojams ir tiesą sakant, ganėtinai rizikingiausios vietos, kuriuose galimi rinkimų pažeidimai, tai specialūs punktai. Tai yra, pavyzdžiui, globos namai, kalėjimai, ligoninės. Tai kviečiame tikrai registruotis ir stebėti visur, ne tik rinkimų dieną. Baltųjų pirštinių atstovas taip pat atkreipė dėmesį į rinkimų kodekso pakeitimus. Pavyzdžiui, tylos laikotarpis dabar veiks tik nuo sekmadienio vidurnakčio. Kai anksčiau veikia nuo šeštadienio ryto, tai yra visa vos ne diena ilgiau galima skelbti politinę agitaciją. Taip pat yra pakeitimų susijusių su ta pačia politinė reklama socialiniuose tinkluose. Dabar nebūtina žymėti politinės reklamos, jei ji nėra apmokėta. Pavyzdžiui, jeigu tiesiog politinės kampanijos dalyvis ar kandidatas į merus dalinasi kvietimu iš jį balsuoti, tai nebūtinai turi būti pažymėta politinės reklamos tekstu. Organizacija Baltosios pirštinės rinkimus stebi jau daugiau nei 10 metų. Šiuose rinkimuose turime apie 300 stebėtojų visoje Lietuvoje. Šiuo metu natūraliai mažiau stebėtojų stebi iš ankstinį balsavimą, nes dauguma koncentruojasi į būtent rinkimų dieną. Tačiau tikrai darbuojasi stebėtojai ir matome, kad visoje Lietuvoje aktyvumas yra ir kiekvienam regione turim tikrai stebėtojų. Baltosios pirštinės yra vienintelė nepriklausoma rinkimų stebėtojų organizacija Lietuvoje. Rinkimus stebime jau daugiau negu 10 metų.
nuo 12 metų spalio mėnesio. Ir per tą laiką esam pritraukę tikrai daug stebėtojų ir stebėjo labai daug rinkimų. Prasidėjo pati iniciatyva netgi ne nuo stebėjimo, o nuo žinios apie sąžiningus rinkimus skleidimo. Ir dėl to mūsų savanoriai 12 metais apsirengę baltosiam pirštinėm skleidė žinią prie apylinkių, dalino lankstinukus apie tai, ką reikia pastebėti rinkimuose ir kaip užkirsti kelią galimiems pažeidimams. Nors balsavimas savivaldybėse baigėsi, šiandien tęsiasi balsavimas specialiuose punktuose – slaugos, gydymo, įkalinimo ir kitose įstaigose. Taip pat šiandien prasidėjo balsavimas namuose.